Gal pradėkim nuo pradžių. Visų pirma, tam, kad vaikui duoti, reikia jį pamilti. Kai jį pamilsti, tada jo gyveni ir galvoji, kaip duoti, kad jam būtų ne tik tai naudinga, bet ir įdomu. Visą laiką esu tos nuomonės, kad tai pradinių klasių mokytoja yra tas žmogus, kuris turi duoti pagrindus. O toliau tai, ką įsigyja mokykloje, tas žinias, jau tos žinios yra tobulinamos, tarsi spiralės principų plečiamos, bet pamatas ir pagrindas ne tiek akademinių žinių, tiek ir socialinių, emocinių žinių yra čia. Mano misija vis tik tais, aš suvokiu, nėra išmokyti skaityti ir rašyti, jie išmoks natūraliai dirbdami. Mano darbas yra paruošti žmogų gyvenimą. Noriu, kad jie mokėtų spręsti tuos probleminius klausimus. Skaičiuodami žirniukus, jie išmoks aritmetinių veiksmų. Bet aukštesnieji mąstymo gebėjimai nebus ugdomi. O čia, kai suintegruojamos veiklos, kai jie turi ir dirbti komandoje, reiškia ne tik tai suskaičiuoti, bet lavinama kartu ir na, bendravimo įgūdžiai, komandiškumas. Bet pamokos pabaigoje vaikai sako, mokytoja, yes, jum pavyko. O mano tikslas buvo, yes, jum pavyko, jūs prieveiksmį pakartojot. Tai žodžiu, mes mokom vieni kitus. Mūsų mokykla vykdo pirmiausia dvi programas. Bendraja ir inžinerijos. Tai kadangi yra dvi programos, mes tiesiog esame įpareigoti dirbti šiek tiek kitaip. Tai, ką jūs matėte Rūtos klasėje, tai vykdo mokytojos ir kitose klasėse, gal šiek tiek mažiau, kadangi Rūta mūsų yra inovatorė, sakykime taip, ir ji pamoko kitas mokytojas vykdyti tas veiklas. Bet mūsų visa mokykla yra, na, dirba tuo pagrindu. Man Rūta, kaip mokytoja patinka, kad jinai moka išdėstyti dalykus vaikams suprantama kalba. Per žaidimus, per edukacijas, per komandinį darbą, per pasakojimus. Ir tas mane labai žavi, nes žymiai taip vaikams lengviau suprasti, įsisavinti tokius tiksliuosius mokslus, kurie vis dėlto mokomi šitame licėjuje.